Sveiki visi, labas man. Labas. Šioje serijoje ypatingas toks patiekalas, apelsinė vištiena ir labai daug reikalingų ingredientų. Tai jeigu paruošti reikės vištienos, kiaušinio, apelsinų, cukraus, druskos, rudo cukraus, grūstos aitriosios paprikos, sezamo aliejaus, acto, aliejaus, krakmolo, česnako, imbiero, pipirų, sojų padažo ir miltų. Shall we begin? Supjausime vištieną kubeliais. Tai norėčiau pasakyti, kad naudosime kilogramą vištienos ir prieskonių kiekį sakysiu kilogramui. Įdedame šaukštą druskos, šaukštelis pipirų, įdedame vieną puodelį krakmolo. Tai yra apie 250 ml. Taip pat norėčiau pasakyti, kad visus kiekius sakau 1 kilogramui vištienos. Ir įdedame 3 stiklinės miltų. Įmušame vieną kiaušinį ir įpilame 1,5 stiklinės vandens. Viską gerai išmaišome. Ir įpilame 2 šaukštus aliejaus. Viską gerai išmaišome. Tai jeigu reikia, dar šiek tiek įpilkite vandens. Štai maždaug turėtų atrodyti ta tešla. Sudedame vištieną, viską žinoma gerai išmaišome. Vištieną išmaišytą, uždedame į maišelį ir palaikysime per pusę valandos šaldytuve. Taip, dabar spausime apelsinų sulčių. Tai irgi norėčiau pasakyti, kad tikrai nebūtina naudoti šviežius apelsinus, galima tiesiog naudoti paprastas apelsinų sultis. Apelsinas įspaustas, va čia dabar visa tokia netvarka, tai turbūt ir paprašiau naudoti apelsinų sultis. Nepamirškite apsitvarkyti kartas nuo karto, kad nebūtų visiškos netvarkos. Va, štai kaip atrodo spaustos sultis. Šviežios. Jungiame dujinę ir kaitinsime aliejų. Šį patiekalą mes gaminsime su ryžiais, tai čia lėtai užkaitinsime vandenį. Vištiena jau pasimarinavo apie pusę valandos. Dabar kepsime ją riebaluose. Dabar sudedame vištieną kepti. Ir kepsime apie 6 minutės, ar ne? Taip. Taigi vištiena turi būti maždaug tokios spalvos. Ji taip pat dar šiek tiek pageltonos išėmus. Puikiai virėja su samčiu. Taip, žinoma. Tai vištieną dedame ant servetėlės, kurioje susigers riebalai. Ir dedame toliau virti. Štai kiek išėjo iš kilogramą vištienos padaryti, o pažiūrėkit, kaip gražiai atrodo. Gerai, dabar viskas. Dabar pagaminsime tokį kaip padažą. Įpilam šiek tiek aliejaus. Įdedame šiek tiek čili pipirų, tai maždaug 1/4, 1/2. Įdedame pusę šaukštelio imbiero. Įdedame 1 šaukštą česnako. Pamaišome šiek tiek. O tas imbieras iš karto jaučiasi tokį. Sudedame 1/4 paprasto cukraus. Sudedame 1/4 puodelio cukraus rudojo. Įpilame 1/4 apelsinų sulčių. Dabar apelsinais kvepia. Ir supilame maždaug 1/4 acto puodelio. Įpilame maždaug porą šaukštų sojų padažo. Šiek tiek pamaišome. Čia paruošime tokį kaip krakmolo tirpalą, tai maždaug porą šaukštų krakmolo ir tiek pat vandens. Ir supilame tirpalą krakmolo. Vištą perskėlėme į 2 keptuvės, nes nėra tiek daug vietos. Ir dabar sudėsime ją pakepti. Ne tai, kad gal labiau pakepti, bet apdengti padažą. Na ir kągi, viską gerai išmaišome su padažu. Jums biškį šilčiau. Biškį padidinsiu temperatūrą. Aukštos nereikia, bet šiek tiek padidinti galima. Iš tikrųjų pastebėjome, kad padažo galima iš tikrųjų ir daugiau daryti. Štai kaip atrodo 2 puikiai atrodančios pripildytos vištienos keptuvės. Laukia netrukus paragavimas. Įdedame ryžių. Taip pat norėčiau pasakyti, kad reiktų užpilti sezamo aliejaus, tai dabar ant viršaus tiesiog užpilsiu. O čia irgi galima taip pat iš karto padaryti. Čia dar kas liko. Štai kaip puikiai atrodo, pasižiūrėkit. Tikrai nuostabiai. Ir papuošimui viskas čia puikiai tinka. Gerai, dabar žinoma pats maloniausias darbas tai paragauti.
Nu, tikrai neblogiau negu restorane, tai norėčiau pasakyti labai skanu. Ačiū, kad pagaminai. Gerai. Ačiū žiūrovams už peržiūras, subscribinimą, laikymą ir komentarimą. Ir Pats skaniausias patiekalas. vienas iš skaniausių tikrai. Tai ačiū dar kartą Mo, ačiū žiūrovai ir susitikime kitą kartą. Iki. Iki. Supjausime vištieną. Atsiliepsiu. Alio, Mo virtuvė. Jo, rimtai filmuojam. Tai močiutė vėliau vištiena ten tokia su apelsinais. Gerai, nu tai iki.